Jei pradėjote sloguoti, ėmė skaudėti gerklę, čiaudėjate ir kosėjate, gali kilti nerimas. Ar tiesiog peršalote, ar tai jau COVID-19 simptomai. Visų pirma, svarbi asmeninė higiena ir čia patarimai gan paprasti. Dažnai plaukite rankas su muilu ir vandeniu, o jeigu neturite galimybės, naudokite dezinfekcinės priemonės. Taip pat reguliariai vėdinkite savo namus. Kai kurie ugdosi įprotį periodiškai matuotis kūno temperatūrą, tai žinoma tikrai nepakenks. Kitas svarbus aspektas yra teisingai ir atsakingai elgtis viešumoje. Žmonių susibūrimo vietose būtinai dėvėkite kaukę. Apskritai yra naudinga užduoti savo klausimą, ar tikrai jaučiu didelę būtinybę eiti į vietas, kur būrėsi daug žmonių. Verčiau venkite masinio susibūrimo vietų, kur sunku laikyti saugumo rekomendacijų. Na ir galiausiai reikia nepamiršti, kad pandemijos metu saugiausiai jaučiasi tie, kurie didina atsparumą stresinėms situacijoms ir nuolat rūpinasi savo imuninės sistemos stiprinimu. Jei pradėjote sloguoti, ėmė skaudėti gerklę, čiaudėjate ir kosėjate, gali kilti nerimas. Ar tiesiog peršalote, ar tai jau COVID-19 simptomai. Visi mano išvardinti simptomai yra panašus į COVID-19, bet užsikrėtus koronavirusu pasireiškia ir papildomų specifinių simptomų. Dusulys, raumenų skausmas, silpnumas, mieguistumas, skonio ir kvapo nejautimas bei aukšta kūno temperatūra. Jeigu įtarėte, jog užsikrėtėte COVID-19, skambinkite šeimos gydytojui, kuris jūs užregistruos į karščiavimo kliniką. Taip pat galite skambinti į karštąją koronaviruso liniją numeriu 1808. Jei ilgiau nei 15 minučių bendravote su užsikrėtusiu asmeniu, jums būtina izoliuotis. 2 savaitės likite namuose. Neikite į jokias viešas vietas ir informuokite savo kolegas biure, mokykloje ar universitete. Jei gyvenate ne vieni, stenkitės su namiškiais išlaikyti saugų bent 2 metrų atstumą. Net namuose rekomenduojama dėvėti apsauginę kaukę, turėti savo rankšluostį, taip pat nesidalinkite indais ir įrankiais. Būkite atskirame kambaryje. Būdami namuose, sveikai maitinkitės, vartokite imunitetą stiprinančius vitaminus ir jeigu jaučiatės gerai, susidarykite rutiną, kurios laikysitės. Yra normalu jausti nerimą. Svarbu neleisti jam išsikeroti ir būtina mažinti. Vienas iš paprastų, bet labai veiksmingų patarimų yra nustoti gaudyti kiekvieną gąsdinančią naujieną. Kitaip būsite nuolat apsupti negatyvios informacijos. Kad sužinotumėte tai, kas svarbiausia, pasirinkite 1 ar 2 patikimus šaltinius ir tikrinkite informaciją ne dažniau nei 2 kartus per dieną. Kiek įmanoma, laikykitės įprastos rutinos. Jei dirbate iš namų, bandykite atskirti darbo ir poilsio zonas ir aiškiai apsibrėžkite darbo valandas. Nerimas dažnai susijęs su neužtikrintumu. Jei nerimaujate dėl to, ką atneš rytojaus diena, susitelkite į dalykus, kuriuos šiandien galite kontroliuoti. Tai savo lankymąsi viešose vietose, apsaugos priemonių dėvėjimą ir saugaus atstumo laikymąsi. Pajutus pirmuosius peršalimo simptomus, geriausia yra skambinti šeimos gydytojui ir pasitarti dėl tolesnių veiksmų. Kalbant apie namų vaistinėlę, joje visada naudinga turėti pakuotę čiulpiamų pastilių nuo gerklės skausmo, taip pat vaistų kosuliui lengvinti. Jei sloguojate, turėkite preparatų nuo slogos, o nosies plovimui puikiai tinka ir jūros vanduo. Karščiavimui malšinti tiks vaistai, kurių veikliosios medžiagos yra paracetamolis arba ibuprofenas. Atėjus šaltajam metų laikui tampa ypač aktualu stiprinti imuninę sistemą. Ir čia ypač pasitarnauja vitaminai C ir D, taip pat B grupės vitaminai. Nepamirškite ir būtinųjų mineralų – seleno, magnio, cinko. Daug kas ieško greitų triukų ir gudrybių, kaip sustiprinti imunitetą, bet dėja turiu nuvilti, kad šioje srityje sunku sugalvoti kažką efektyvesnio nei seniai patikrinti būdai. Buvimas gryname ore, fizinis aktyvumas, orui pritaikyta apranga ir taisyklinga įvairi mityba. Peršalimo simptomai ir ligos eiga gali būti gana įvairūs, bet dažniausiai pasveikstama per 1 arba 2 savaitės. Jei tiesiog peršalote, galite pasikonsultuoti su vaistininku. Tai padaryti galite ir telefonu.
Kiekvienos Eurovaistinės tiesioginį telefoną skelbėme puslapyje eurovaistinė.lt skiltyje apie Eurovaistinę. Jeigu įtarėte, kad galite būti užsikrėtęs COVID-19, skambinkite į karštąją koronaviruso liniją numeriu 1808. Vis dar populiaru galvoti, kad sloga nėra liga. Tačiau tai nėra tiesa. Sloga yra viršutinių kvėpavimo takų infekcijos simptomas ir nereikėtų ją žiūrėti pro pirštus. Sloguojantis vaikas aplinkinius užkrečia infekcijos sukėlėjais. Aplink esantys vaikai į pasidalintą virusą gali sureaguoti labai įvairiai, nes organizmų imlumas ir atsparumas skiriasi. Vienam vaikui užkratas gali pasireikšti lengva sloga, o kitam tai gali išsivystyti net į bronchitą. Todėl vaikui suslogavus būtų gerai jo nevesti į ugdymo įstaigą. Stiprinti imunitetą. Laikytis visų saugumo priemonių ir paskatinti tai daryti kitus. Rūpintis savo psichologinę sveikatą ir palaikyti artimuosius. Apskritai auksinė taisyklė būtų išmokti gyventi sąmoningiau, su teisingai naudojamomis apsaugos priemonėmis ir tuo pat metu drastiškai nekeičiant savo rutinos ir įprasto gyvenimo būdo. Pratinkimės galvoti apie pozityvius dalykus. Pozityvumas yra vienas iš užkrečiamų dalykų, kurių nereikia saugotis.